Nu, geros rungtynės sirgaliams, labai džiaugiamės, kad kažkiek daugiau turim jų, kažkiek daugiau sirgalių ir kažkiek geresnis žaidimas. Šiandien mes pataikėm gerai, bet mums varžovas to leido. Prieš antras rungtynės mes turim rezervų ir turim juos išnaudoti, nes tikrai kai kurios smulkios detalės gali būti atliekamos žymiai geriau. Žinom, kad Panevėžys įeis į kitas rungtynės kitokie, bet mes tą suprantam ir važiuojam kaip į rungtynės mirgyven. Klausimai? Ne, kokių rezervų dar turit, kad turit rezervų? Kai kurie žaidėjai gali geriau sudirbti visų pirma gynyboje. Taip pat su supratingom pražangom galim kai kur išsispręsti situacijas, kuriuose mes vėluojam. Ir aišku, atkovoti kamuoliai. Ypač pirmoji rungtynių pusėje keletas 50-50 tų kamuolių buvo pralaimėti, bet antroji rungtynių pusėje susitvarkėm. Aš sutinku, kai mes viską keičiamės ir jie atkovoja polimą kamuolius dėl lūgio, bet pirmoji rungtynių pusėje leidom nedovanotinai kelis kartus kartoti ir tuos pigius taškus. Tai skauda. Tie pigus taškai jie tikrai skauda. Ir to mes turim išvengti antrose rungtynės. Treneri, kaip dirbti psichologiškai su komanda antrosioms rungtynėms serijos tęsiniui, kai laimėt pirmą mačą tokį didelių skirtumą, ar tam reikia kažkokios specialaus pokalbės su žaidėjais? Visų pirma, aš pasikartosiu, N kartų esu sakęs, kad pas mus visi yra aukščiausio lygio profesionalai ir mažai čia reikia kažką jiems sakyti. Jie žino, kad rungtynės prasidės 0-0 ir viskas iš naujo. Taip, mes turim dabar apgynę savo aikštės pranašumą, bet šiais metais nesame laimėję Panevėžį, gal tai ir bus tas motyvas pagrindinis. Kalbant apie kelis žaidėjus, turbūt pačioj pradžioj ten Augustas Marčiulionis įkvėpė tą komandą, ten buvo 8 taškai iš eilės, paskui tas 16-0 spurtas. Kaip galėtume pakomentuoti tą Augusto išėjimą, perimtas kamuolys, 2-3 taškai, toks jaunas vaikinukas, pusfinalį taip startuoja, kokias jūsų... Labai džiaugiuosi už Augustą ir jam reikėjo tokių rungtynių. Tokios svarbos rungtynėse, jam reikėjo tokių rungtynių, tiek polime, tiek gynyboje. Visų pirma, vėl aš priminsiu, kad jis pradėjo nuo gynybos. Ir kai tu sunkiai dirbi dievas dėvi tuos raudonai baltus ir raudonus marškinėlius. Tai šiandien taip ir buvo. Ar galbant apie Ivaną buvo, jisai neatlaikė to kontakto lygio, ar tai kažkokios tos klaidos jo pačios meninės išmušė iš turungtynės rodo, buvo iškritęs iš konteksto taip bendram fone? Na, su to nesutikčiau, kad buvo iškritęs iš konteksto. Kažkur gal mikrodvikovą pralaimėjo, kažkur gal laimėjo, bet gal tiesiog Ivanas per daug kai kur per daug persikarūna. Viską reikia paprasčiau tokios rungtynėse. Čia tokios rungtynėse yra viens prieš vieną, du prieš du ir teisinga emocija. Ir prieš patį pusfinalį buvo pats apdovanotas, galima sakyti, kontraktų naujų, su ko galim pasveikinti. Koks buvo tas pokalbis su vadovais ir kaip pats priėmė tą žinutę, kad Rytas nori su jumis pratęsti bendradarbiavimą kitam sezonui? Manau, čia dabar toksai etapas yra play-off, kur tos temos aš nenorėčiau liesti ir palikime gal po sezono tuos klausimus ir tada tikrai galėsiu. Dabar ne apie mane čia kalba vyksta. Čia vyksta apie komandą, apie pusfinalį ir apie kova dviejų komandų. Kalbant apie tą komandą, vienai per kitaip turėtų įkvėptas pasitikėjimas iš trenerių pusės, ar ne? Kaip jums treneriam perėmus komandos vairą tokiu sunkiu sezono metu ir būtent prieš pusfinalio seriją, tai ar pajutot, nežinau, gal paveikė kažkaip komandą, dar labiau suvienyje šitas vadovų žingsnis? Nežinau, žinokit, aš jaučiau žaidėjų pasitikėjimą nuo pat pirmos dienos ir čia dėl pasitikėjimo aš tikrai neturiu problemų. Jaučiu į žaidėjų, kad jie griūna aikštelėje dėl komandos, dėl trenerių ir esu jiems dėkingas ir didžiausia pagarba, o tokio pajautimo kažkokio specialaus nebuvo. Gal tik tai atėjus Donatui pasikeitė tie reikalai prieš pusfinalį ryte, nes būdavo vis laik daug tokių kažkokių, vadinkim, dramų, o dabar jų neliko. Tai žengėme kaip klubas pirmin ir nenorim sustoti. Nothing special, very bad game from our side.
fact that we in second quarter received 32 points and make one foul for that period, it's proof how we look today. 1-0. I think I promise that we will come back stronger. Trenerio komentaras buvo toks, kad rungtynės buvo sunkios, serijoje 1-0, bet tai nieko nereiškia ir sakė, kad jie grįš stipresni. Turim klausimą? Coach, how Nenadchanek acts and reacts in the locker room when your team allows 56 points and how did you like reaction at least for the first minutes of the third quarter? Of course, I'm not satisfied and my players know that I'm not satisfied. And reaction was like not bad, but we play against Ritas with minus 20 with that kind of attitude in first half, so we deserve that defeat. And like I said, I promise that we will come back stronger. Treneris pasakė, kad jo veiksmai nebuvo blogi, jie turėjo minus 21 pusėje ir, kaip ir minėjo, jie grįžė stipresni. Obviously, the main key of their win was three-point shots, which they made like 16. What didn't work in defense against the three-point shots? Like I said, you know, all coaches talk about that, and if you make one foul, that means that you miss aggressiveness in defense. No ball pressure, no fight when you go to through the screen, close-out situation, don't go hard and make push them to make dribble and make foul, nothing. We just let them share the ball and they made all open shot, you know what. That we miss aggressiveness, and if you, like I said, if you make one foul and receive 32 points, what is this? This is not serious basketball, this is, I don't know right word. Coach, in the end of the game, there was a scuffle between Gabas Maldūnas and Kristijan Kicing, and you mentioned you didn't like the approach of your team in the first half. But when your team is minus 23, is this the thing which you like to see when your team players are fighting, still fighting for the game, and they are angry with the result? I understand what you want to say, but I would be more satisfied that I will see that attitude from the first minute, not in end of third quarter on minus 24.